Na, o dabar žadėtas pokalbis su Eva Tombak. Tiesa, po šį mišką su mumis pasivaikščioti mūsų herojai tikriausia nesutiktų, nes nemėgsta šalčio. Bet štai apie jogą jį žino iš tiesų labai daug. Tad Eva Tombak apie sveikatą, jogą ir pozityvų melą. Greičiausiai nesuklysime sakydami, jog Eva Tombak žino daugumą Lietuvos moterų. Pirmoji atgimusios Lietuvos ir vakarietiškų žurnalų moterims leidėja, žurnalistė, knygos autorė, pabuvojusi ne vienoje šalyje ir net bandžiusi pradėti gyvenimą svetur, sako, kad gyvenime būna sudėtingų periodų, kuomet padėti gali tik sėkmė. Tačiau sveikatos formulė Evos manimo gan paprasta. Nu, sveikata lygų laimė, aš manau. Nes, nu, jeigu nesi sveikas, tai niekur nebereikia. Reiškia, tavo protas ir širdis draugauja ir vadinasi, viskas tai yra tvarkoje. O fizinis kūnas, sakykime, jums... Bet tai yra viskas susiję. Aš manau, kad tai yra absoliučiai, manau, kad yra neįmanoma atskirti fizinio kūno ir dvasinio kūno. Taip, nes, nu, jeigu yra protas neklauso, tai kokia be būtų tavo, jeigu tai yra širdis, jis tavęs neišgelbės. Čia... Na, čia lygiai taip pat, kaip jeigu mes paimsime, kad sveikata yra, nu, tobulas kūrinys, tarkim, likimo simfonija, taip. Ir jeigu tu šiaip barškinsi padrikas natas, nu, tu žinai natas, jo, bet tu nemoki groti, tu jas tiesiog, nu, tiesiog barškini. Nu, tai kas bus? Nu, kakofonija bus. O jeigu tu moki ir visą tai sudėdi, gauni tobulą kūrinį. Mūsų pašnekovė maistui daug dėmesio neskiria. Yra vegetarė, bet ne dėl įsitikinimų. Toks maistas jai tiesiog skanesnis. Daug metų džiaugsmo ir energijos teikus į bėgiojimą Eva pakeitė joga. Ne vieną jos rūšį išbandžiusi moteris perspėja, kad viską reikia daryti protingai, įsiklausant į save. Joga yra labai gerai, bet ir su joga tu gali susižaloti. Su bet kokia veikla tu gali susižaloti, jeigu tu nejausi saiko, jeigu tu nejausi savo kūno, jeigu tu neturėsi mokytojo, kuris pajus tave. Bet geriau yra pačio pajus tave. O kaip atsirinkti, kad, sakykim, kiek galima mažiau klaidų padaryti? Jūs jogos praktikoje turite didelį patirtį, didelę? Aš neturiu didelės patirties. Aš jogą mėginau užsiimti jau daugybę metų, bet visą laiką prieš akis aš tą dariau. Aš manau, kad man tiesiog dar tuomet buvo nelaikas. Man norėjosi žymiai aktyvesnio judėjimo. Aš labai skeptiškai klausydavausi apie tai, kaip kažkas vaikšto ir medituoja, gulinėja savasanoje. Ir man atrodo, koks tuščias gaišimas. Aš noriu gražaus kūno, reikia judėti. Reikia dinamikos. Taip. Ir iš tikrųjų joga yra ne apie tai. Ne apie... Tai joga ir grakštus kūnas, tai nėra lygybės ženklai. Da. Tu gali užsiimti jogą ir tu visiškai nebūtinai turėsi grakštų kūną. Aš mačiau įvairiausių mokytojų jogos. Ir jų kūnai yra labai skirtingi. Tai yra ir atletiški kūnai, ir labai liekni kūnai, ir apkūnoki kūnai. Bet tai anaip tol nereiškia, kad tas mokytojas yra geresnis ar blogesnis. Nes ne kūnas yra rodiklis. Ir ne kūnas yra jogos tikslas. Kūnas yra greičiau pasekmė. Beje, turbūt nelabai daug kas žino, kad joga iš tikrųjų, nu, jeigu tu atlikinėsi, užsiminėsi jogą reguliariai, jinai realiai lėtina metabolizmą kažkur tai 10-15%. Tada iš karto kyla klausimas, bet tada kodėl daugelis jogistų yra liekni? Todėl, kad tai sustato tam tikrą pusiausvyrą ir tu labiau pradedi jausti, ką tau reikia valgyti ir ko tau nereikia valgyti. Ir realiai dėka šito susivokimo, nu, tavo kūnas netampa 15% didesnis. Nors kažkam tampa. Aš būdama Australijoje labai aktyviai lankiau Bikram jogos užsiėmimus. Man Australijoje buvo nemažai visokių stresų ir sveikatos bėdų ir aš mėginau gelbėtis per jogą. Bikram joga tai yra karšta joga, tai yra joga, kuri atliekama 40 laipsnių temperatūroje. Tai yra labai vienoda joga, nes vis laik yra atliekamas tos pačios asanos, ta pačia tvarka, tą patį laiko tarpą, 1,5 valandos.
per tą jogą tu žiauriai prakaituoji, nuo tavęs upelis teka prakaitas. Ir turbūt dėka va šito labai stipraus fizinio krūvio, tu jauti didžiulį palengvėjimą po to. Bikram joga labai save stipriai reklamuoja kaip joga, kuri padeda suformuoti idealiai liekną kūną. Tai yra netiesa. Aš tai mačiau savo akimis. Nepaisant to, kad tu tarsi turėtum lieknėti, nes tu išprakaituoji. Tiesa, labai daug randi skysčių. Bet kažkas tame organizme įvyksta. Aš pati turbūt buvau papilnėjus kokiais 2 kilogramais. Nepaisant to, kad aš užsiminėjau nu, labai atkaklį. Aš lankiau praktiškai kiekvieną dieną, kartais po 2 kartus. O tai yra 3 valandos per dieną. Ir aš ir mažinau ir valgymą savo. Tik tiek, kad vartojau labai labai daug skysčių. Bet aš pati jutau, kad tas organizmas matomai dėl trūkumo vandens, jisai pradeda kaupti. Ir tu tarsi truputį pradedi pampti. Ir aš tą mačiau ne tik tai ant savęs. Aš stebėjau kitas moteriškės ir klausiausi irgi jų. Ten dejonį, kad va, aš atėjau sulieknėti, o svoris nekrenta, o kitoms netgi auga. Bet vėlgi, tai nereiškia, kad Bikram joga yra blogai. Tai yra, aš tiesiog kalbu apie tai, kad jeigu tu eini į jogą tam, kad sulieknėti, tai tavo pasirinkimas nėra taiklus. Reikia rinktis kitas sporto šakas, o ne jogą. Gali nepateisinti to tikslo. Nu, jeigu tu nori kūno, tai yra ne apie jogą. Tu gali gauti kūną gražų per jogą, bet tu gausi per nu, bendrą visą harmonizavimąsi, jeigu tu pradėsi taisyklingai maitintis. Taip. Nu ir tada suprantama, kad tu žinoma turėsi gražų kūną. Tai čia daug stipriau, tai reiškia verta užsiminėti jogą. Žinoma, verta užsiminėti jogą. Žinoma. Tai. O apie pasirinkimą, kaip pasirinkti priimtiniausią jogos formą, jogos būdą, ar tą patį trenerį, ar tai reiškia, kad reikia daug bandyti? Ar galima kažkaip bandyti? Nu, kažkam juk pasiseka iš karto. Gal kiti nėra labai išrankus, o gal jie labiau jaučia save. Nu, man reikėjo daug laiko, kad aš susiprasčiau. Ir tai nežinau, ar aš jau susipratau. Nes realiai, nu, kaip aš 1,5 metų lankiau Bikram jogą, aš buvau mokytojų kursuose vinyasos flow jogos, tai yra aštangos joga. Ir ten aš supratau, kad vėlgi tai nėra mano, tai yra ne tai, ko aš norėčiau. Ir toliau aš ketinu praktikuoti kitokią jogą. Aš jos vis dar ieškau. Tačiau ne tik joga padeda nugalėti kasdieninius rūpesčius ir stresą. Evai talkina sugebėjimas pakeisti požiūrį ir šypsotis. Ne tuomet, kai visai nesinori. Anksčiau, kai man sakydavo žmonės, kad reikia pozityviai mąstyti, tai man norėdavosi vošti. Nes jeigu tau yra blogai, nu, koks pozityvus mąstymas? Tu sako, kaip tu gyveni? Tu sakai šiaip savo, tau sako, negalima. Tu turi sakyti, kad tu gyveni gerai. Ir aš, ko gero, tik dabar pavydu suprasti, kad tiesos šitame mele yra. Kad jeigu tu sakai pozityvius žodžius, tai jie vis dėlto harmonijai padeda. O prisipažinimas, kad yra prastai, nieko gero nepadaro.